Sveiki, aš Karolina iš Kemperiai 365. Šiandien noriu su jumis pasidalinti informaciją bei problemomis, su kuriomis susiduria oficialūs kemperių atstovai. Šiuo metu labai aktyvėja pilkoji rinka, kas buitiškai yra vadinami pirikūpai. Tai reiškia, kad iš kokios nors Europos šalies žmogus ar įmonė nuperka kemperį, atveža į Lietuvą ir bando čia parduoti. Tai yra problema tiek jums, tiek mums. Ir kuom būtų geriau pirkti kemperį iš oficialaus atstovo? Pirmiausia, jūs galite susikomplektuoti kemperį tokį, kokį jūs norite, o ne tokį, kokį jau gaunate. Antra, mes organizuojam test drive'us ir jūs galite bandyti tą kemperį, su juo keliauti ir netgi miegoti. Trečia, jūs būsite prioritetu mūsų autorizuotame servise, kur mes kemperius remontuojame tik tai originaliomis detalėmis. Tuo tarpu, kai pirikūpai neturi priėjimo prie gamintojo sistemų ir negali pirkti originalių detalių, taip pat jūs galėsit būti ramus dėl garantijų, dėl drėgmės testų matavimo. Žinoma, ir ne ką mažiau svarbus dalykas yra, kad jūs prisidedat prie Lietuvos ekonomikos augimo, nes jeigu perkat kemperį iš Vokietijos, tai visi mokesčiai ir nueina į Vokietiją, o remdami lietuvišką verslą jūs prisidedat ir prie darbo vietų auginimo ir prie bendros ekonomikos. Tai tikiuosi, kad šitas video paskatins jūs rinktis atsakingai. Ačiū.